Duodu kaimo parduotuvę, Tamošių kaime. Čia netoli Veliuonos, pro Veliuoną važiuojasi, jeigu nuo Kauno, ar ne. Tokia va buvusi parduotuvė 101 kvadrato. Šitas pastatas yra sandėlis 21 ir dar 28 sandėliukai. Atskiri pastatai, ar ne. Einam parodysiu, kaip atrodo, tarsimės dėl kainos po to. Taip. Va čia va tokia va parduotuvė buvusi. Žmonės kalbinau, tai seniau buvo parduotuvė, gyvavo, čia viskas labai buvo faina. Atsiminimai čia pa žmonės visokie. Tai va. Čia taip va atrodo. Pastatas mūrinis, blokinis ar blokas su metalu. Va. Su metalu kartu. Va, metalas ir blokai, vienu žodžiu. Stogas naujas, skardinis. Einam, apžiūrėsim aplinkui ir eisim vidų pažiūrėti. Tai, čia pastoliai buvo. Stogą matyti, kai tvarkė. Yra šulinys. Va. Gilus, vandens yra. Čia visokie šitie parsiduosit, kas nusipirksit. Taip. Kur čia dar užlipsiu aukščiau šito. Nu va. Čia va, naujai stogas padarytas, kaminas, viskas. Tokia va parduotuvė. Ir va čia va tie sandėliukai. Šitas jau pakrypęs toks, bet jis irgi įformintas, kaip suprantu. Šitie va įforminti yra. Sandėliukai du. Ai, čia parodau. Čia yra katilinė. Va. Centralinis, kaip suprantu, šį čia va šildymas, čia pačka buvo šildoma. Centralinis, radiatoriai, viskas ten. Visa sistema yra ciela. Einam vidų žiūrėti. Taip, aš simsiu kitą telefoną, gal pasišviesti. Dar bus geriau biški. Šviesos. Va. Nu va, įeinam čia. Šį čia tai buvo kažkokios parduotuvės, matyt, patalpos. Seifas va yra. O kas viduj, kaip sakant? Gal pinigai. Tai va. Čia dar yra va. Mikrobangė kokia maldra. Nu, va, vienu žodžiu. Viskas kartu parduodama. Einam toliau. Šičia žmonės pasakoja, kad žmonės gyveno seniau. Nu, gal ir galima gyventi pasitvarkius, va, radiatoriai yra visi, centralinis šildymas, ten pakūrenyta pečių. Nu ir savo valio. Čia va kambariukas tamsus, kadangi elektros nėra, tai aš pasišvietinėjau va šitaip va. Šį čia kas, va irgi radiatorius. Čia matyt vaikų kambarys buvo, va matau šuniukai visokie. Taip. Stogas nekiauras, nes naujas. Čia va plakatų visokio. Šaldytuvas kažkoks senas. Taip. Šį čia kambarys. Va, čia radiatorius. Spintos va tokios, taip toliau. Vienas langas išbarbalintas, kaip suprantu, va. O kiti langai cieli. Tai va. 101 kvadratas. Tamošių kaimas. Taip. Ką, einam toliau, uždarom. Einam. Sandėliukus parodysiu. Va. Sandėliukai tie tokie blokiniai, iš blokų sudėti, va. Sandėliukai. Va tokie va sandėliukai.
Čia būdavo parduotuvės sandėliai. Va šitas metalinės duris skarda dengtos tokios va. Čia, kaip suprantu, tualetą buvo pasidarę. Skylė su vamzdžiu. Čia irgi kažkoks pavargęs tualetas. Ir va čia, kaip suprantu, va tas va pastatas sandėliukas, jis irgi yra įformintas. Tai va, 20 kvadratų, 28 kvadratai ir 101 kvadratas šitas pastatas. Tai va. Žemės sklypas yra nesuformuotas, valstybinis, tai reiškia, kad nereikės jums mokėti žemės mokesčio. Jeigu nesitvarkysite, tik tai tvarkysite pastus ir naudosite gyvensit, o jeigu tvarkysite žemę, nu tai ten bus viskas po to pagal pilną programą. Tai va. Elektra seniau buvo, bet yra dabar atjungta. Čia va seniau būdavo laidai eidavo nuo, o čia va yra laidai dar matosi, kaba. Čia va irgi būdavo laidai eina į link čia, elektra pajungta. Toksai va sklypukas. Kadangi sklypas nesuformuotas, tai reikia žiūrėti. O gal dokumentuose bus? O, pažiūrėsim dokumentuose. Tai va, Tamošių kaimas. Ką čia daugiau beparodysi? Skambinkit, siūlykit, kiek duodat. Aš tai noriu gauti kokį 10, bet žinot, svajonės yra svajonės. Kas iš tų svajonių? Žiūrėti reikia, ką žmonės duoda, ką jie siūlo ir iš tų siūlymų tada nuspręsti ir parduoti. Tai va, siūlykit kainą. Aš noriu 10. Siūlykit, kiek norite tame tarpe. Iki 10 000 galite siūlyti kainas. Galite daugiau nei 10 duoti, bet galite mažiau nei 10 ir aš tada svarstysiu. O jeigu 10 arba daugiau, iš karto parduodu. Tai va. O svarstau, jeigu pasiūlot, kiekvieną kartą spręsiu, sakysiu taip arba ne, arba gerai. Tai va, parduoti parduosiu, nesilaužysiu dėl kainos, vienu žodžiu, derėsiuos, tikrai eisiu į derybas, viskas tvarkoj. Tai va, tokie va reikalai su šita parduotuvė kaimo, Tamošių kaime. Ar ne? Tai va tiek būtų. Iki, sekite kanalą, dalinkitės ir nepraleisite kitų video.